Albos, Albo. Išvalkime tos kojų. Ir man teko susitikti. Tai buvo vasario 16, mane mušė į čia vat, Saulės centrą, vasario 5, man tie žemės, buvo tie žemės trūkė, reiškia, prie Miskevičios. Ja. Tai man ta žanynas jau labai skaudė, aš labai sunkiai sėdėjau. Ir jau prie aušos vartų žadėjo mane užmušti, tas, kuris mane mušė, buvo matyt narkotikų paėmęs, nes tokia sakė įsiplėjti. Ir niekad su manim nekalbėdavo, jau mane sėkėjo ištisai tiek. Aš jau sakau, nu, kurioliai, palakot, aš jau trumpai, jie vienai būtų. Bet jie akmeniniai, ačiū, kad pradėjot, akmeniniai, jokios reakcijos. O čia, reiškia, užmušint save. Aš galvoju, mama, myli. Na va. Ir paskui ten toks savo užkampis, tai buvo šeštadienis vasario 5, nei vieno žmogaus. Ir jie mane aplenkė, kaip jie paprastai seka. Ir, reiškia, tas, kuris žiūrėjo užmušti, tai savo visą. Aš tai nusileidė į žemę, čia atrodo, kaip žalą sudarė. Na ir paskui aš jau taip šiek tiek viskai, o veidas toks baisus veidas, tikrai aš su kriminalistais atvažiavau etapuose, beveik 2 mėnesiai ten tuose kalėjimuose persiuntimo punktuose. Labai savargėlis baisiai atrodė. Ir aš vos pasikėliu į antrą kartą, tą pačią, džimt. Nu, aš galvoju, aleliuja, viskas. O tas kitas jaunas, kuris šalia padraikė mašinų, reiškia, padokėt mašiną. Ir čia tikrai sustojo prieš lygiotį mašinikę ir jie taip su tokiu džiaugsmu prie tos mašinikės, o ten išlipa ruseliai, irgi 2 vyrukai. Ir jie tada bėgti į šiltos odos link, pabėgo, o tie ruseliai sako, mes važiuojam, sako, į stotį, mes matėm, kaip jūs ramiai ėjot, jie aplenkė ir jūs pradėjo mušti. Kas čia yra? Aš dabar galvoju, nu ką aš tėvą aiškinsiu tą visą gyvenimą istoriją. Sakau, perestroika. Tai sako, jūs įrašykit numerį mašinos, mes būsim liudininkai. Kur man ten liudininkai reikia? Aš tik myliu Lietuvos trispalvę, Lietuvos nepriklausomos. Mes esam panašus į Dievą, ne? Savo laisvę. Tikėjimas ir skaitau, kad didžiausiai nusikaltėliai yra, kurie kovoja su Dievu. Labiausiai apiplėšia, kurie bedievina žmonės. Tos Dievo dovanos tikėjimo, tai jeigu tiesa su mumis, jeigu mes už tiesą, mes už Dievą, net jo nepažindami, taip? Ir ką Jėzus sakė, iš ko mus egzaminuos, iš meilės. Buvau alkanas, apenėjai, buvau nuogas, artingai, buvau ligonis, aplankėjai, buvau kalinys, nebūtinai už gerus darbus. Mes nežinom, kad tas kalinys turėjo kūdikystėje, ne? Atėjai pas mane, ištiesiai pagalbos ranką, gerą žodį pasakyti. Va, už tą meilę, ką mes parodom pačiam mažiausiam, kuris mums atrodo nevertas mūsų meilės, mes pačiam Dievui parodom.
Ir jie pasakys, įeik į dangaus karalystę. Sakys, aš tavęs nemačiau niekad. Viešpatie. O va, kad tu padėjai tam skriaudžiamam žmogeliui, ne? Gal jis alkoholikas, gal gatvės mergina, gal... Mes nežinom, gal kalinys už nusikaltimus nuteistas. Bet mes nežinom kūdikystės, ką jis šeimoje gavo. Kai aš važiavau per tą 12 kalėjimų, tai sutikau mažametės mergaitės, kurios priešikavo. Sakau, kodėl jis žmonės tiesiog užmuždavo, spirdavo, reiškia, pakinklius, perkrisdavo tada į galvą ir ten, žodžiu, už kokius centus. Aš sakau, mums rūkyti reikėjo, mums išgerti reikėjo. Jos nieko kito šeimoje nebuvo matę, kaip girtuokliavimo, mušimo, prievartavimo. Ar jos kaltos? Ne jos kaltos. Tai va, tai va ta mūsų širdies šiluma, užuojauta, malda trumpa dėja. Padėk, pagelbėk, ne? Nesmerkim, bet užjauskim tos žmonės. Va. Ir tikrai visi mes ten susitiksim dangui ir aš tikiu, kad tie nekalti žmonės, kurie buvo smurtaujama prieš juos šeimoje, mažose, tokiose bendruomenėse, ne, patekė į nemeilės tą aplinką, baisę. Ko aš nepatyriau, aš patyriu meilę, gerumą iš tėvų, iš aplinkinių. Va. Tai aš esu skolininkė tiems, kurie buvo nuskriausti, ne? Ir turiu nors maldą, nors gerų žodžių, nors šypsena, juos kaip pakelti, ne? Kad aš tave myliu, myliu tokio, koks tu esi, taip, kaip tėvas tave myli. Tai va, stengiamės mylėti, dovanu, kad aš bandau ilgalės žuvį. Va, bet meilė yra Dievas. Man labiausiai iš Evangelijos patinka išgirstos to pagrindinio mums žodžio, laiško, švento Jono Evangelisto žodžiai. Dievas yra meilė ir kas pasilieka meilėje, pasilieka Dievuje ir Dievas pasilieka jame. O kai Dievas mumis atėmės, aleliuja, mes ten, mums nėra juodų dienų, ne? Gali būti sunkumo, ne? Bet vis tiek tu nu, esi remiamas tą Dievo malonę ir nu, tie sunkumai virsta džiaugsmu, ne? Nes jauti, kad gali tos sunkumus įprasminti. Tai va, duok Dieve mums didelės meilės, ypač tiems, kurie nu, neturi tos pažinimo, nepažįsta Dievo, nepažįsta tiesos, pavergti mamonos, ne? Kuo daugiau to pinigų, įsisuka į tą vergystės ratą, ne? Ne jie pinigą turi, bet pinigas tai darbas, jos turi darbą dėl tų milijonų savo. Tai nelaimingi mūsų broliai ir sesės. O tok Dieve, kad visi atsigręžtume meilę į Dievą, būtume laimingi. Amen. Nutraukiu, baisiai ilgai kalbu, ilgai grojantų plokštelę. Ačiū iš kantrybės.